Kai streamų nebuvo, nes aš sergu. Aš sergu. Kaip kerpė šonus pirmų numerių? Mano šukuosinos paaiškinimas. Jinai vadinasi Fade Undercutas. Ir jos esmė, kadangi jinai visai fresh, nes vakar darytas šukuosinė. Man jau nuo ausinių nuspaudė. Kad čia eina šūdas pirmų numerių. Čia pirmas numeris, o čia antras numeris. Ir tada viršus tiesiog trumpinasi, kiek tu nori. Ir tu darai, ką su juo nori. Tu gali nusileist, gali... Žiūrėkit, sakau, labai didelį, kaip sakant, kontrolė tavo plaukų yra viršaus. Nes jinai laisva būna. Tai jeigu nori... Mano haircutas yra fade undercutas. Taip, aš šukuoju. Bet hairstylas, tai čia net nežinau. Aš tiesiog susišukuoju dešinę pusę ir viskas. Ir jo. Aš nedarau jokių čia linijų, nieko, ką galima daryti, bet... Daugelis klausia, čia nieko ypatingo. Bet sakau, mane net erzina, man kartais tą viršų tvarkyti erzina. O kai šonų nėra, lemas, sakau, mane taip gundo nusiskust. Reikia kokį challenge'ą padaryti, antram štukų nusiskust subu ar kažkas daugiau, gal nežinau. Bet reikia padaryti nusiskutimo challenge'ą. Vien tik dėl savęs, realiai, aš tiesiog dėl savęs noriu nusiskust. Kaip gyvenimas, kai nereikia kasdien tvarkytis plaukų, kasdien juos šukuotis, darytis želę, naudoti ir panašiai. Nes realiai užknisa. Jo, tai va. Fade undercut, galit paguglinti rimtai. Standartinį šukuosiną. Aš jau taip kerpuosi 5 metus, man atrodo. Čia irgi faktas, dėl ko man yra užpis. Tipo, 5 metų. Mano kirpėja sako, gal radai naujų šukuosinų? Ne, nėra naujų šukuosinų. Aišku, man banai buvo išpopuliariai, jeigu žino, tipo kasytės ir panašiai. Bet aš žiauriai priešės, man žiauriai nepatinka. Ir ilgesni plaukai tarp bičių biškiai išpopuliarėjo, bet man irgi nepatinka ilgesni plaukai. O iš trumpų šukuosinų nieko ypatingo nėra, arba tu skutiesi. Sakau, čia maks, kiek tu dar gali apsiskus, bet dar stiliovai atrodyt. Tai yra šonus pilnai, nugarą pilnai, tipo galą pilnai ir tada palikt virš. Dar šitą žmonės užskaito. Tai va. Kasytės, jo, bet kasytės madoj, nesakykit. Nu, ne kasytės, bet tie tipo tokie pavieniai, tokie kaip membanai vadina, tiesiog tokie kaip susiriši. Tarp bičių šitas tipo cool, kas man yra max, what the fuck. Ar domiesi fulę? Taip. Šiandien rašiau draugelį. Aš domiuosi fulę, bet aš visko nespėjau sužiūrėti.